Šiandien pasikalbėsim apie projektų valdymo ir užduočių kūrimo modulį. Taigi pirmoje eilėje, ką mums reikėtų pasidaryti, tai yra ateiti į projektų valdymo modulį ir štai čia projektų valdymo modulyje mums reikėtų susikurti savo pirmąjį bendrinį projektą. Ne? Tai šiuo atveju sakome, kad tai yra bus architektūra, tarkim, architektūros užduotis, projektas, ne? Ir spaudžiame sukurti projektą. Tada antroje stadijoje mums reikėtų susikurti stadijas projekte. Tai pirmoje eilėje galbūt pirmoji stadija būtų new, gal angliškai reikėtų rašyti new. Antroji stadija būtų in progress. Trečioji stadija būtų review, jeigu čia architektūra, peržiūra. Ne? Ketvirtoji stadija būtų done. Ne? Na ir tiek stadijų užtektų. Done stadiją mes sufoldiname, kad jos nesimatytų čia. Ir dabar mums reikėtų sukurti tam tikrą užduotį. Ne? Tai tarkim, spaudžiame new mygtuką ir rašome brėžinio paruošimas užsakymui SO 123, tarkim. Ir priskiriame žmogų, Kostą. Užeiname į užduotį, spaudžiame edit, rašome, reikia atlikti ir su klientu suderinti naują brėžinį pagal jo reikalavimus. Brėžinys yra prisegamas. Ne? Priskiriate. Dabar štai čia yra prisegtukas, prisegam brėžinį. Jeigu tai yra nuotrauka, galite nebūtinai ten brėžinį prisegti. Nuotrauką galima tiesiog iš savo papkės paimti ir štai čia drag and drop'u įdėti tą nuotrauką, išsaugoti. Ne? Ir tokiu būdu galima dar uždėti jam deadline'ą, kad tarkim šitą darbą turi padaryti iki savaitės pabaigos. Dabar, kada Kostas ateina į projektų valdymo modulį, tą patį, jis gali paspausti My Tasks, ne? Ir aš dabar jų nematau, bet jeigu aš čia atsidaryčiau, aš jų neturiu ne vienos man priskirtos, nes iš tikrųjų visos užduotis yra priskirtos pačiam Kostui kaip darbuotojui ir matome, kada jo yra galutinis terminas. Kada Kostas pradeda dirbti su šita užduotimi, jis paima ją tempia į šitą kanbano eilutę, kad jisai šiuo metu ją vykdo, kad jisai ją padaro, jisai perduoda savo kolegai, gali ateiti čia, prikabinti dar naują kolegą, tegul, tarkim, Remigijus jį reviewina. Ir ką mes darome, mes spaudžiame lognote, rašome eta Remigijus, ar gali patikrinti mano brėžinį. Jau padariau, reikia siųsti klientui derinti. Ir spaudžiame logą. Ir visas susirašinėjimas tarp Remigijaus ir Kosto gali vykti prie šitos užduoties. Kada Remigijus ir Kostas padaro tą brėžinį, jisai ką daro, jisai vėl prisega čia naują brėžinį ir tokiu būdu daro. Ne? Galima prisidėti dar taip pat activities, ne? Tarkim, prisidėti kaip priminimą, kad reikia, tarkim, ten trečiadienį rytoj paskambinti klientui, susiderinti su klientu oficialius duomenis apie naują brėžinį. Ir išsaugom. Kas nutinka, atsiranda toksai activities, kuris irgi matomas iš čia. Štai čia matote toksai ikonėlė žalia atsirado, paspaudus ant jos iš karto matosi, kas čia yra padaryta. Ne? Ir jūs galite pažymėti varnelę, kad aš jau paskambinau klientui ir parašyti, kalbėjau su klientu ir derinausi sąlygas naujam projektui. Ir spaudžiame done mygtuką. Kaip matote, kada done, šita užduotis yra atlikta ir štai čia iš karto įvyko, kas įvyko, apie ką buvo kalbėta ir taip toliau, visa istorija prie užduoties lieka.
Kitas momentas, kaip galima užduotis vykdyti, tai yra galėtume susikurti produktą kažkokį tai, ne? Spaudžiame new, produktas, tarkim, projektavimas. Ne? Šitą projektavimą mes naudosime, kad tai yra paslauga. Dabar kas vyksta, tai čia sakome, kad tai yra fiksuota kaina projektavimo, tebūnie projektavimo kaina bus 100 eurų. Ne? Ir kas vyksta, mes sakom, kada šitą daiktą parduodame, mes norime, kad mums sukurtų architektūros užduotyse projektą, užduotį automatiškai ir išsaugo. Kada tokie elementai įvyksta, dabar pabandom pardavimą daryti. Dar galbūt pamiršau, kad tebūnie projektavimas pas mane bus standartinė 120 eurų kaina. Ir dabar pabandom parduoti. Tai mūsų Davidui Davidauskui mes bandysime parduoti produktą. Projektavimas. Kiekis vienas vienetas, ne? Išsaugom. Patvirtinam. Ir ką sistema jums padaro? Sistema automatizuotai projektų modulyje, kaip matote, atsirado 2 užduotis, sukūrė S005 projektavimas Davidas Davidauskas. Iš karto prisiskyrė ir klientas, ir eilutę, kuriai prisiskyrė, ir čia galima detaliau aprašyti, ne? Naujas projektas nameliui Lilas. Ir vėlgi viskas juda tą pačią užduotimi, iki kol yra atliekama užduotis. Kam šitas reikalingas dalykas, iš tikrųjų jūs galite atsisekti visą užsakymo vykdymo eigą per užduotis. Galite užeiti čia ir matote, kad užduotis yra jau atlikta ir jinai gali būti jau išrašoma sąskaita klientui. Spaudžiame Create Invoice, Create and View ir jums sistema automatiškai išmeta sąskaitą, PVM sąskaitą faktūrą, ne, su 120 eurų už projektavimo paslaugas. Tokiu būdu galite stebėti ir sekti savo užsakymo vykdymo veiklą. Tai tiek apie projektų valdymo ir galimybę perduoti užduotis architektams ir kitiem parametram. Dėkoju.